Aš esu Marius Pliskys, UAB 4D projektai direktorius, taip pat projektuotojas inžinierius, jau 5 metai testuotas ypatingų statinių projektuotojas. Mano asmeninė darbo patirtis siekia daugiau kaip 10 metų. Aš pradėjau statybos aikštelėse kaip rangovas, rinkinėjant silpnos srovės elektrą. Ilgametė patirtis statybos aikštelėse paskatino užsiimti projektavimo veiklą ir pasiūlyti kokybiškesnį produktą, kokybiškesnius projektus ir labiau atitinkančius rangovo ir užsakovo lūkesčius. Mes naudojam pažangią programinę įrangą, kuri atlieka daug automatizuotų skaičiavimų ir tai sutaupo laiko mums projektavimo metu. Užsakovui, gal net rangovui, didžiausia pridėtinė vertė mūsų parengtų projektų yra tai, kad mūsų pateikti žiniarašiai yra praktiškai 100% tikslumu, nes mes atliekam skaičiavimus ir parengiam projektą trimatėje erdvėje ir mums nereikia daryti preliminarių skaičiavimų, nes mes gaunam tikslius skaičiavimus, tiksliau programa atlieka tikslius skaičiavimus, kabelių, kopėtėlių ir praktiškai visų sudėtinių dalių. Mūsų įmonė naudoja DDSCAD programinę įrangą. Pagrindinis kriterijus, renkantis šitą programinę įrangą, buvo laiko sąnaudų taupimas. Tai projektuojant labai daug laiko yra sugaištama rutininiams darbams. Tai yra schemų rengimas, tai yra žiniarašių rengimas, tai yra kiekių perskaičiavimai. Ir norint užsakovui pateikti geriausius sprendinius ar optimaliausius sprendinius, nu, neišeina iš karto rasti tą patį geriausią sprendinį. Tai tenka ieškoti 2-3 sprendinių ir iš jų rinktis, kuris yra pats geriausias arba optimaliausias. Arba tai, sakykime, įtakoja kažkokios kitos inžinerinės sistemos ir dėl to reikia daryti kažkokius tai perskaičiavimus ar keitimus. Rengiant silpnus srovių projektus su DDSCAD galima atlikti taip automatinius skaičiavimus, tie patys medžiagų žiniarašiai, kabelių žurnalai ir, kas maloniausia, schemos. Yra puikiai išdirbtas modulis priešgaisrinių sistemų automatizuotam perkelimui į schemas ir taip pat apsaugos sistemų, vaizdo stebėjimo sistemų, elektroninių ryšių sprendiniai puikiai perkeliami yra į schemas, žiniarašiai. Kabelių žurnalai praktiškai yra puikiai rengiami ir juos galima naudoti. Pradėjus dirbti su DDSCAD, kuris leidžia dirbti BIM aplinkoje, mūsų įmonė pradėjo gauti vis daugiau užsakymų, kuriuose yra vienas iš kriterijų. Projektas būtų parengtas BIM aplinkoje. Ir mūsų įmonė yra viena iš nedaugelio Lietuvoje įmonių, kuri projektuoja inžinerinės sistemas, būtent BIM aplinkoje. Mūsų darbų apimtyje per metus BIM projektai sudaro apie 20%